kalbėjęs švenčionių rajono savivaldybės meras Rimantas Klipčius. Čempionato partneriai – Švenčionių rajono savivaldybė, Švenčionių rajono sporto centras, Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras, generaliniai rėmėjai – fightershop.lt, Švenčionių vaistažolės, rėmėjai, informaciniai rėmėjai, renginio organizatoriai. Gerą vakarą, kovinio sporto mylėtojai, Grappling LT Sport 1 eteryje ir antradienį paeiliui mes keliamės į Švenčionis, kur vyko prieš porą savaičių vyko Lietuvos moksleivių atvirasis čempionatas, priminsiu rekordinis čempionatas, kuriame dalyvavo net 172 jaunieji sportininkai ir tarp geriausių Lietuvos greplingų imtynininkų svečių teisėmis dalyvavo ir Baltarusijos bei Latvijos atstovai. Šiandien turėsime galimybę pamatyti 7 kovas, iš kurių pirmoji jau mūsų eteryje ir 14-mečių kova iki 60 kg. Kasparas Masevičius iš Švenčionių, Liūto Narvo auklėtinis, treneris Dainius Burokas, prieš metais jaunesnį vilnietį Grečiko Fight Team sportininką, kurį treniruoja Sergejus Grečiko. Vienam 14, kitam 13 metų ir dabar mes matome apsikabinusi savo varžovo Daną Janušką, kuris bando prispausti varžovą ir sugebės tą padaryti. Ne, įsivaduoja dabar puikiai Kasparas Masevičius ir gana aktyvi šios dvikovos pradžia. Pakankamai daug veiksmo, pakankamai daug judesių. Ir Kasparas užsiėmęs žymiai patogesnę poziciją. Dabar jis turi puikiausias galimybes. Turi puikiausias galimybes pakovoti dėl pergalės. Teisėjas stato kovotojus, prašo jų, tiksliau nestato, prašo sugrįžti jų ant tatamio vidurio. Ir vėl Kasparas Masevičius yra viršutinėje pozicijoje. Jaunimui, jaunimo kovoms yra skirtos 4 minutės, kas kart primenu tai. Jeigu nepavyksta per tas 4 minutės įsiaiškinti nugalėtojo, tada yra skirtos 2 papildomos minutės. Labai vargsta kol kas jaunesnis Danas Januška. Gražiai bandė jį dabar kojomis sukryžiuoti jo sprandą varžovas. Ir ką, vėl teks sugrįžti atgal ant tatamio vidurio. Iniciatyva kol kas neišvengiamai priklauso Liūto Narvo atstovui. Ir kągi, tęsiasi ši kova, dabar jau geresnėje pozicijoje yra vilnietis ir puikus skausmingas veiksmas Danas Januška. Štai tokiu būdu sugeba išplėšti pergalę, atrodo, kad turėjo jį gerokai pavarginti varžovas, tačiau sugebėjo išlikti šviežus Danas ir dar kartelį kyla jo ranka, kaip 14-mečių 60 kg svorio kategorijos nugalėtojo. Čia jūsų dėmesio ir 12-mečiai iki 56 kg. Igoris Garumovas prieš Vakarį Aliuka Ukmergiškis, atstovauja Ukmergės dziudo klubui, treniruojasi pas Artūrą Saką, na, o Igoris taip pat 12 metų jaunuolis atvyko iš Baltarusijos,
Loundown BJJ Gomel klubo ir treniruojasi pas trenerį Igorį Čeplinskį. Kaip tik dabar pavojingesnis yra Baltarusis, kuris vilki pilką aprangą. Na, o Knergiškis Valiukas, Bakaris Aliukas yra mėlynas, štai taip skausmingas rankos veiksmas ir pasiduoda Bakaris, bei pergalę ir tuo pačiu čempiono titulą atvirajame Lietuvos čempionate iškovoja Igoris Garunovas. Štai tokia trumpa dvikova skausmingas ir net labai skausmingas šis veiksmas Vakariui. Matome iš veido grimasos, kad nieko gero nėra. 10-mečių grupė 33 kg svorio kategorija, viena didžiausių svorio kategorijų. Ir čia mes matome Liudgirdą Pavelčiką, kovojantį su Viliumi Girdeniu. Ir šią svorio kategoriją, mes šio svorio kategorijos sportininkų mes matysime kur kas ir daugiau. Taip, Matas Montvidas iš Team Lion MMA komandos kartu su Deividu Karalkevičiumi, Ramilu Amirovu ir Tomu Legetavičiumi pasidalino tas žemesnės vietas, kurios negarantuoja patekimo į pusfinalį. Na, o Artiomas Barisenka, Baltarusis, Deimantas Rebrenskis, Liudgirdas Pavelčikas ir Vilius Girdenius yra didžiajame ketverte. Ir čia bando įsiaiškinti, kuris yra verčiausias. Kuris yra verčiausias nugalėtojo vardo. Pavelčikas ir Girdenis atsovauja Ukmergės dziudo klubui. Deimantas Serebrenskis kovos menų akademijai treniruojasi pas Natą Akmanavičių. Na, ir Baltarusis Barisenka treniruojasi pas Igorį Čeplinskį. Ta pati trenerė, kuris treniruoja ir prieš tai mūsų matytą Igorį Garumovą. O štai toks dabar veiksmas. Liudgirdas Pavelčikas. Skausmingas jo veiksmas, pavyks, nepavyko atskirti rankų. Kartais su tokioje situacijoje pakanka būtent to ranko atskirimo ir viskas susidėlioja labai labai gerai ir labai užtikrintai. Nes tuomet kitam kovotojui taip skauda, kad tiesiog neįmanoma yra išlikti kovoje. Ir toliau geresnis ant tatamio Liudgirdas. Na, ir ar pavyks dabar užbaigti kovą? Bus pasidavimas ar ne? Ne, vėl išsivaduoja jo kolega. Na, bent jau pagal aktyvumą, jeigu tai būtų pratesimas, pagal aktyvumą kol kas didžiulė yra persvara. Ir labai gali būti, kad jeigu nepavyks priversti pasiduoti savo varžovą, tai labai tikėtina, kad būtent dėl didžiulės persvaros parteryje, štai dėl skaičiuojamos sekundės, gali būti viskas. Štai taip, užteko 5 sekundės išlaikyti pratesime ir iškovota pergalę. Чемпионата глубин.
vedėjas Švenčionių rajono savivaldybės meras Rimantas Klipčius. Čempionato partneriai – Švenčionių rajono savivaldybė, Švenčionių rajono sporto centras, Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras. Generaliniai rėmėjai – fightershop.lt, Švenčionių vaistažolės. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Čempionato globėjas Švenčionių rajono savivaldybės meras Rimantas Klipčius. Čempionato partneriai – Švenčionių rajono savivaldybė, Švenčionių rajono sporto centras, Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras. Generaliniai rėmėjai – fightershop.lt, Švenčionių vaistažolės. Rėmėjai. Informaciniai rėmėjai. Renginio organizatoriai. Grįžtame atgal į Grappling LT laidą. Pirmąją dalį baigėme Dovido Gvildžio pergalę ir nugalėtojų iš Ukmergės, o antrąją dalį pradedame dar vieną amžiaus grupę ir dar vieną svorio kategoriją. Dešimtmečiai berniukai, tiksliau amžiaus grupė iki 10 metų, bet skirtingo amžiaus berniukai. Maratas Selinovskis, vilnietis, kaip tik ir yra 10-metis, Sergejus Grečiko, jo treneris Grečiko Fight Team komandoje, na, Dilo Lapunovas iš Baltarusijos yra 2 metais jaunesnis ir jo patekimas į finalą jau yra didžiulis laimėjimas. Už jo liko tikrai daug jau vyresnių varžovų ir reikia turėti omenyje, kad tai nėra vienam 16 metų, kitam 18, kai iš esmės jau būna susiformavę sportininkai, bet reikia turėti omenyje, kad vienam 8 metai, kitam 10. Na, ir tokiais atvejais būna nelengva. Martynas Aukštuolis, ukmergiškis, reiks įsiaiškinti, Teodoro Aukštuolio brolis, pusbrolis, ar šiaip giminaitis, ar apskritai nieko bendro neturintis, kartu su Matu Dverega ir Viliumi Kairiu liko už ketvirtuko ribų. Danila Lapunovas, tas jaunesnis iš dalyvių, visai neblogoje pozicijoje. A, dabar jau truputėlį pasikeitė persvarą ant tatamio. Raudonais šortais yra Maratas Linovskis. Ne taip paprasta jam įveikti savo priešininką, bet dabar matome, kad jis jau viršutinėje padėtyje. Ir natūralu, kad dabar jam gali būti jau truputėlį lengviau siekti pergalės. Ketvirtoji kova iš 7, kurias šį vakarą turite galimybę stebėti Sport 1 eteryje. Nu, iniciatyva yra, bet veiksmų, kurie galėtų garantuoti gerą gyvenimą toliau, nieko panašaus nėra. Nenumaldomai artėjo laikas prie pabaigos. Statomi yra kovotojai. Ir štai taip, už sprando griebė Maratas. Danila vis dar laikosi. Thank you.
sudėtinga. Ir labai gali būti, kad ir čia mes kalbėsime apie pratesimą. Kur kas ilgesnė dalį iniciatyva priklauso Lietuvos kovotojui. Tai yra viskas. Sugebėjo prispausti savo varžovo Maratas Linovskis. Užteko 5 sekundžių, kad būtų jis paskeltas nugalėtoju. Sveikiname dar vieną Grečiko Fight Team atstovą, laimėjusi pirmą vietą. Pirmą vietą greplingo Lietuvos greplingo moksleivių pirmenybėse. 48 kg svorio kategorija. Kipras Pikauskas prieš Pijų Auglį. Du ukmergiškiai, du Artūro Sako auklėtiniai. Labai didelė komanda atsivežė į Švenčionis ukmergė. Na ir labai trumpa dvikova. Bernardas Petkevič iš Vilniaus šioje amžiaus grupėje šioje svorio kategorijoje užėmė trečią vietą. Kipras Pikauskas pralaimėjęs finale liko antras, o Pijus Auglys nugalėtojas. Štai labai greit privertė pasiduoti savo varžovą Pijus. Na, o čia Liudgirdas Pavelčikas ir Vilius Girdenis jau šeštoje šio vakaro kovoje. Svorio kategorija iki 33 kg. Nu ką, pavyks atskirti rankas ar ne? Labai labai atkakliai savo komandos draugą bandė dabar įveikti Liudgirdas. Ir labai nedaug trūko, kad būtų tai padaryta. Sprando skausmingas veiksmas. Pavyks užfiksuoti jį ar ne? Šiek tiek lankstesnis, bent jau kol kas atrodo, Liudgirdas. Ir štai taip, atskirta ranka, bei priverstas pasiduoti varžovas. Sakykime taip, bent jau šioje kovoje matėsi lygio skirtumas ir tas geresnis kovotojas ant tatamio buvo Liudgirdas Pavelčikas. Sveikinimai jam, labai labai graži kova, trečią vietą pavyksta laimėti 10-mečio amžiaus grupėje svorio kategorija. Kategorijoje iki 33 kg, o čia tos pačios amžiaus grupės ir tos pačios svorio kategorijos finalinė dvikova. Deimantas Serebrenskis prieš Artiomą Barisenką. Deimantas kovos Menų akademijos Piton Team auklėtinis, treniruojasi pas Natą Akmanavičių. Tai yra Vilniaus sportininkas, na ir jo varžovas iš Baltarusijos atvykęs Artiomas Barisenka, kuris dabar stengiasi viską užbaigti, bando atlikti skausmingą veiksmą. Pilka apranga kovoja Artiomas Barisenka ir jo treneris, kaip ir kitų Baltarusijos atstovų atvykusių į šį čempionatą. Treniruoja Igoris Čeplinskis. Gana aktyvus momentas.
Ir štai dabar skausmingas rankos veiksmas, net labai skausmingas Deimantui, jis pasiduoda ir pergalę švenčia Artiomas Barysenka paskutinėje šio vakaro dvikovoje. Su tuo ir sveikiname dar vieną baltarusį, iškovojusi tikrai labai gražią pergalę. Na ir šioje laidoje viskas. Kita laida Grappling LT lygiai po savaitės. Antradienį 20 valandą Sport 1 eteryje. Ačiū jums visiems uždėmesi. Iki. Švenčionių rajono savivaldybės meras Rimantas Klipčius. Čempionato partneriai – Švenčionių rajono savivaldybė, Švenčionių rajono sporto centras, Lietuvos mokinių neformaliojo švietimo centras, generaliniai rėmėjai, fightershop.lt, Švenčionių vaistažolės, rėmėjai, informaciniai rėmėjai, renginio organizatoriai,